Mes esam susitarę, kad turim nusipirkti visi 4 pirdukus. Tai aš visus pro šoną, tai va. Prašau, išleiskis. Ką nusipirkai su tuo ir gyvenus? Paimės, sėdėsi brožės. Kas dabar mokėtis? Pasakotum nepatikėtų. Sveika publika, šiandien mes važiuojam pirkti pirduko, pačio pirmo pirduko. Mes esam susitarę, kad turim nusipirkti visi 4 pirdukus, ta prasme visi po vieną. Tai aš esu pirmas, važiuojam į Kauną, tai pasiskolinom iš senelio mašiną su kabliu, užsikabinom priekabą, paruošėm 105 eurų ir lėkiam pirkti pirduką. Tiksliai neatsimenu kokią markę, tik žinau, kad 125 kubų ir su angliška registracija. Tai važiuojam. Turiu tu 125 teises? Turiu. Tvarkoj. A, vienas kategoriją turiu. Jo? Tai sulaikęs turiu. Taigi važinėjau, nuo 16 metų turėjau Yamaha IZF-ą. Senė, 125 kubų, aš atvažinėjęs, va. Labai gerai. Nu ką, atvykom? Tokie vyrai. Ne, sveikas. Nu, kur tas vyras? Kur jis važiuoja? Šitas, kuris... Pavarėlė yra. Oi, nėra pavarėlė. Starter, 625. Jo. Ne, žinai, būna kitą kartą, kad koks atumas pamiršta, tai kad kojelė užsitė taikų. O šiaip stabdžiai. Stabdžiai, stabdžiai, ką? Nu, tai svarbu, važiuoja ir stabdžiai. Jau po laukus drožiai su juo, ne? Tai miestą važinėjau, bet kaip jis buvo mašinas. Zateiškai, ką čia laiko? Čia trosama. Dabar užkuriam paralikę, kas čia kaip su juo. Šaudo dar. Lempos dega, ne? Mes iš karkelį kažkur išvesim. Kuras baigys? Tu numeriai jojo, ne? Jojo, čia. Pagazok, davai lengvai. Prasti reikės prie valdymo. Ne, ten... Čia piškai šakymo po avarijos, kada kai... Arba galiu pasipas. Kažkas, jo nes vairas labai toks laisvokas. Nu. Tai sutarsim už šimtuką. Tas rodo, ne. Man tie čia nereikia. Gerai. Ar papydis, ar šimtą tiesiog? Du. Dalintis lengviau, ne? Jo, galvoju, kaip jį čia. Guldyk, na, kur viską. Kur galit nevažinėt, na, kur? Mes čia filmuojam, bl***. Galima nelakstyti, je. Na kągi. Esame Kaune, sustojom prie grybo, baravyko. Pasakyti jums naujienas, kad nupirkom pirduką už 100 eurų, nusiderėjom dar 50 eurų ir turim afigieną pirduką už 100 eurų. Pilnai važiuojantis, keturtaktis, skamba puikiai, traukia puikiai, sakė 102 meina, sėdė, tu įsivaizduoji, kas bus. Įsirakysi. Žodžiu, tai va, nesakykit niekam. Bet žodžiu, turim vieną galingiausių pirdukų ir aš manau, kad mano bus galingiausias. Nes visi kiti pirks kem 9 kubų. Tai aš visus pro šoną, tai va. Šalmas būtinai. Čia nežaisime su tokiais dalykais. Hebra, ir jūs nežaiskit, nes paskui užsimušt galima. Yra toks niuansas, nežinau ar dėsim ar nedėsim. Kur tavo teisės A kategorijos? Nėra. Regitroj. Na, baisu biški. Niau. Gerai, gerai, nelėk, nelėk. Aš nulipu, pralėk po to čia. Čia ant galo tai nėra smagu, na. Šalmas būtinai. Čia nežaisime su tokiais dalykais. Nu, nu, davai, im! Atsargėliu.
Labatariu nenubrėžiu kūrę. Įsidėks. Žodžiu, situacija tokia. Važiuojam pirkt dviejų pirdų dabar. Yra Panevėžy, tai mums 2 valandos kelio ir Šakiuose. Pirmas stotelė, karatčia Šakiai, antra Panevėžys, vatakva. Tu turi padangų? Pirduką, kad ir jiems pririštų. Kas tau čia ką, rems ir iš? Būtų matęs, kai mes vežėjom. Tai tu pažiūrėk, pardukas, aš tai naują važiuoju pirkti. Atsargiai Eitvydas mašiną suka. Karočia gautas, netikėtas iškvietimas. Žodžiu, šiandien pirdų variantų yra va tiek va. 4 pirdos. Ir važiuojam visų žiūrėti, nes Deivis nemoka pasakyti ne. Jeigu jiem pavyko nuderėti kainą, važiuojam, pergam, imam, pakui, kur dėsim. Tai va, važiuojam, dabar surinksim visas pirdas. Mes prabangiai mes su Betne nutempiam priekabą. Taip, prabangiai. Su ampakais. Taip, Mariusė, dabar mes važiuojam žiūrėti kažkokio tai kvinkio. Žinom informacijos tik tiek, kad kažkada techas buvo pas ją. Jinai registruota buvo. Kažkada vaikystėje mes su tą pirdą esam važinėję, nes čia yra jinai nuo mūsų seno klasioko. Tai žodžiu, paskambino bičas, sako, atliekit. Atliekit, dabar pasižiūrėsit. Sveikas. Lygus, išmakė tiesiai. Kuro paduos? Prakursi... Ai, nu, pabandu, kur? Pasieja, nežinai, techai ten kažkas galioja? Techas... Nemanau. Bet daug, kad viskas gerai. Jo. Praeisi, labai norėsi. Tai, po jėlė? Po žiemos, be zalifkos nelabai. Kas ta zalifka? Visai kokio 2 metai, kaip niekas... Na. Kas ta zalifka? Kai per švirkštą paduodi tiesiai žvakę, kur? Tai geriau į oro filtrą. Tai žiedas, jis tuvukas toks. Kai tavo? Tavo vaiką. Jei užkursi, paimam už tų 200. Kiek nevažiuodavo? 7 būdavo įsilėkė. Eik tu, tai čia lėktuvas. Ne, nu tai jeigu... Taip, čiučiučiu žvedi. Gerai, varam su Tenza, mum į Panevėžį. Jau, da, mum į Panevėžį važiuos. Ačiū, kad... Irgi tu. Mums reikia tu. Nu, žodžiu, tada pagrįšim dar pas tave. Tik būtų gerai, kad kažkaip užkurtum jį. Su tuo neosu, Panevėžy, kur yra va šitas, mėlynas. Nu. Tai sakė taip. Sakė, kaina galutinė, nes dėl jo domisi žmonės, plus dabar yra sezonas. Taip. Sakė, dokai viskas gerai, dėl techo tiksliai nežino ar yra, bet dokai tvarkingi viskas ten su perrašymai, su viskuo viskas tvarkoja. Mariau, jau nuotaika nušvito? Karma reiks prisavaryti. O kas negerai? Nu, pas paburduliuoja biškai. Vienu, tai viskas gerai, nes jau labai veikos. Čia pedalus pasiekėm. Tai jo, eik susirašysim, mes einam pakraut pirduką. Nu, kas da, pralėk noriu. Varo. Ne. Ką, manai geras kirtis? Ką? Ką man taip pasakos? Ai! Grįžk! Nu, Marijau, kaip manai tau šitas kirtis geras? Mažiukas toks, kaip aš. Nu, tai kaip tik tau. Tai fagio, seni pizza boy bus, karočiau. Bet ahujienai gerai atrodo. Šiaip žiauriai tvarkingai. Nu ką, manai atvidai apie šitą pirkinį? Manau, čia viskas labai gerai, Marius jau įsišypęs. Sako, tu ką manot, jūs gerai, tai įsišypęs nuėjo to kulti. Reikia vyrui pakraut, o į priekabą. Pakrausim taip pat, kaip mano pakrovim, pamatys. Paremsim į šoną ir diržu pritrauksim. Įsitysim, pradžiūrėjim į padangą. O tai varysim į Panevėžį? Nežinau, reikia, reikia pirduko iš tikrųjų. Šiaip reikia, bet geras kirtis ten. Geras irgi. Reikia varyt. Ten jie maka? Nu. Neus. Nu. Tai turi valyti? Nu. Turi valyti. Labai toli, reikia pažiūrėti, kiek čia gaunasi nuo čia iki Panevėžio, bet manau vis tiek važiuosim. Gerai, duok pralėk, vyrė. Dar aš nekišau. Tu nebus ką kraut. Lengvo. Tu? Ne, nu tai po to. Ai, palsėsi, jau pavargęs būsi, jo. Kad tu laužai ne savo pirdą. Žiauriai lengvai, žiauriai maloniai valdai.
pasikviesėčiau, uždusiu toj priekaboj. Va, su Dėvo pririšom pirduką. Va, niekur nebėgs. Marius va jau baigė dokumentus pildyti ir važiuosim toliau kito kirčio. Taip. Žodžiu, apdeitas toks. Nusipirkom ką tik pirduką. Pežo, kažkokį, neatsimenu kokį, bet pežukas. Labai lengvas, labai gerai valdosi. Šiek tiek pavydžiu, kad nusipirko į Marius, nes labai lengvai valdosi, pats norėčiau tokio. Dabar pasikrovim tą pirduką, nupirkom už 250 eurų. Su dokumentais viskas tvarkingai, normaliai, žodžiu, žmogus sakė, už 300 dar grupę sutvarkė jai, žodžiu, pilnai važiuojantį tvarkingą pirdą. Ir dabar mes judam link Panevėžio, nes Panevėžyje yra Yamaha Neos už 250 eurų. Kol kas nežinoma ir kuriasi, nes sakė žmogus, kad prieš sezoną prieš tai važiavo, viskas buvo gerai, bet pastatė į garažą ir dabar nežino ar kuriasi. Tai žodžiu, varom į vietą, pabandysim vietoj užkurt. Tai dabar mūsų laukia dar valanda 40 kelio ir tiek pat atgal po to. Tai... Justas labai nepatenkintas, kad reikia Panevėžį važiuoti. Ko tu nepatenkintas? Kas ten noriu, nafėm. Aš ir nenoriu, mane veža. Tai tu jau pirdą turi, tai patenkinti. Aš noriu namo. Šiaip mes galėjom... Visus vežumą, pirk man pirdos. Šiaip galėjau mes su Justu šokti ant pirdos ir leikti. Aš tau siūliau, tu sakėjai, ne, šalmo neturiu. Tu sakau, pofig, ne šalmo suviruosi. Tai tu tai su šalmu sėni, pažiūrėjau, kažkas. Čia nuo kulkų. Čia nuo priešų. Atsiuntė video dabar, prieš tai, kur žiūrėjom. Jo. Atsiuntė video, kaip užsikūrė. Tu metu neusikūrė, bet dabar atsiuntė video, kaip užsikūrė per būtų. O, slidį. Va, užgesina. O, starterį užsikūrė, kuo puikiausia. Už 200 eurų pasiūlė vietinis bičiukas, mūsų buvęs klasiokas. Nu, o šitas? Tu galėtum šitas... vietinius verslininkus paremto dabar. Pažiūrim, kaip ir da gyvena. Žodžiu, eitvei šovė per gulintinę blogai, nes nematė. Ir kažkas krestelėjo gerai, tai arba pežas gyvas dar mano, arba ne. Seni, pala pažiūrėsiu. Aik tu, na. Mėtosi. Visos sukritės. Kuro smirda? O ten Eitvydas jau derina kitą. Šimtai. Bandžiau, aš buvau jau užkūrę. Aš buvau užkūręs. Kada? Jau, po to, nu, tai čia gal prieš, sakykai, prieš porą mėnesiokų, gal žinu. Mhm. Ir po to pastatėte ir visą? Jo, paskui pastačiau ir... O čia tų gyvulių daugiau turit? Jo. Parodyt slidę, manau, taip atrodo. Taip atrodo slidė. Čia mano mėgsta favoritas. O parduoda šitą slidę? Kui? Šitą parduoda? Honda. Jo, parduoda. Kiek pinigų? 300. Bet jinai be dokumentų? Be dokumentų, jo. Įmam? Aš taip perėkau. Aš ją myliu. Pažiūrėjau, kus lempas. Pažiūrėjau, su raktu. Sėni, bet pračia mano pežas išsitašė. Rimtai? Ant šono. Ant kito šono? Ant kairio? Jo. Žiūrim, dar benzinai yra. Tu išsitrausit. Kvapo nelikė, įsiurbė. Žiūrė, karbų. O ten, Marijau, yra karbiratoris. Kodėl tu man sakai? Ką žinotai? Aš nereiks jau nekes. Aš ne motociklininkas, man nereikia. Suktuką jį žiūrėjau. Ne, čia prieitačių turi varstą išėjau. Nu, jisai labiau sakyti. Yra plojam važiuojam kanalas toks. Kaip? Plojam važiuojam. A ne? O, reiks pasižiūrėti. YouTube. Mes ten ir Omega turim. A ne? Jo, ten važiūrėjim. Nu, suk, ne? Jo, manykit. Nesuk žvakas, kitą. Ne, žvakai nesu. Žvakinėsiu. Pažiūrim, ar iš jūs ateina iš bobinos? Nu, pažiūrėk, kuo čia. Ten nukrisi, sakyti. Ne, nusikriskai. Iš apačio gal net patogiau. Yra. Yra? Tai nori, pabandom, dar galim kompresiją pamatuoti. Nori ar nenori? Kur, Daviškiai? Daviškiai, pabandom užkurt. Pabandyt gal tiesiog benzo švirkštelt pačio tiesiai į karbą. Jo. Ne į karbą, reiktų į žvakį. Žvakį, aš turiu špricą, kad noriu dar bandyti. Į karbą tiesiai pildo. Čia nėra taip, ne? Na tai galim pabandyt. Na dar buvo keturtą, kas įtempo taip. Tai su kažai švirkštą, tai iki pat galo, gazą atlošė,
kad plūdė pakiltų. Iš jūs plūdė kilnojo, kad rodė. Tipo, gazą paduosi. Lėsiu, patraukite. Va. Tama. One hour later. Žodžiu, žiūrėjom tą perduką, bet nusprendėm nepirk, nes net neužtūrėm jo, akumo net nėra jame. Yra čia ten ir cilindro, benzopylė, viską ko tik nedarėm, bet yra čia vis tiek neusikūrė. Tai galvojau, oda net nepravažiavo savo, gal jis net nevalina, kaip Marius, jis, pavyzdžiui, tik M5 važiuoja. Aš jau nepirksiu mažiau negu M5 važiuoja. Daugiau važiuoja. Man patiko to perduko priekis labiausiai. Jisai turi dvi lempas, priekį tai būčiau davęs vardą žvairys. Bet pagrindinis aspektas dėl to važiavom, nes buvo tena Yamaha. Yamaha Neos. Iš skelbimo. Jo, atvažiavom taip kažkoks Pegasas tik tai liko. Tai mes patys kaip ir nepasižiūrėjom, bet Yamaha Neos atrodo labai panašiai. Bet galvom, nepirksim, nes pirksim tą, pirksiu aš tiksliau tą, kur Urdoj žiūrėjom. Kuri kūrėsi ir kainuoja. Jis mums atsiuntė video, kad jis kūrėsi, viskas tvarkoja. Tai tas dar 5 eurų pigiau, ten tik jam persirašyti tą, ką praeiti ir viskas. Geras produktas, ten tvarkingas, viskas tvarkos jo. Tai ką čia šiandien taip. Bet esmė taip, kol mes čia važinėjom, Mariaus Pežas, biškiai. Gyvena savo gyvenimą, žodžiu. Tai jis neužtenka, kad vieną kartą... Atidarykite reiks prožektorius. Vieną kartą šoviai per gulintį, tai dar ant damušimui antrą kartą. Bet, žinai, esmė per tą patį. Kiaušius. Nu, pašvieskit biškį, pažiūrim, kas čia darus. O, užklauta padangom. O, žiai, benzas išbėgęs, jau nuostolė. O, vaikinė. Seni veidrodėlių, p***dėt. Eik, vesinė. Veidrodėlių gal ir nepis***dėt, bet Antanai tai jau... Ką jūs čia prie, kur pririšot jie? Čia Deivis, nu, pririšė. Šokit, atverskite jie, kukumėliai. Reikia sutvarkyt, bet aš kavą geriu. Nu. Pasitrauk. Už diržą siauresnį. Tai jau eisai, burnaučiams. O, numerėm p***a. Batai. Numerėm batai. Batai. Nenupleiš. Gal iš kameros tai atrauka, čia pleistoj chatoj kažkui blūdino hebrai. Mariau, patikrį, teks testą padary. Čia kažkas gyvena. Žiūrėjau, nukrito pirdą. Niekur nedingsta. Tai kad jau nukrito. Niekur nedingsta. Mano kava ant stogų! Ar jau čia uždarėt? Kas yra? Prašau, išleiskit. Ką nusipirkai su tuo ir gyvenk? Tama iš per šitą bent iškysiu. Nelegalas. Išleiskit, tu stamailis. Užpiliu. Nu, tai k***. Kas nukėti? Nemokė tavęs k***o vandens pildo kuteliuko. Tai užpyliau, kas tau yra? Da, jam netinka, kaip užpyliau. Tai eit, žinai. Jam to vandens gaila lašo. Tu įgersi ir darysi... Jau tau rankus į dzangį. Neišskalsi. Dai, vsio. Vsio, pučiam. O, Tarzanas, va. Labai diena. Nu, ko atlikai? Slidys. Pirksi slidę eitve? Slidę. Šiuošiu vasarą. Kiek pinigėlių? Nežinau, dar eisiu, dar esu smalt. Eitve. Lėki? Lėki. Varyk. Tu čia esi keturtaktis? Ne, iš garso keturtaktis. Dega, jums ilgas, dega, posūkis. Gale visos dega, mačiau. Čia šok nuo to pirduko, aš tau tu neduosiu. Ne, duok man. Duok raktą. Ne. Bet tai Deivas, šitas Deivas tai jau. Tau jeigu nepatinka, galim keistis. Bet čia zip. Čia slidį. Mylinį. Aš tai, tik tai neduok Deivį, nes užkaus man. Nu tai va. Aš jau per diskriminaciją. Nu tai kas Mariaus, ką padarėjai. Dar iki dabar nevažiuoju. Aš tą pusę? Nebūtinai. Nu va, aš sakau, užlipo su gadinu. Nieko nesulaužu raktą iki šiol. Aš sakiau jam, aš jam nebereikalo nedavau. Būtų man davę pralėkt būčiau. Mariau, aš jam nebereikalo norėjau neduot. Paimės su ėdėsi drožį. Pas dabar mokėkis. Tai koelė pabandyt gal užkur. Tai jeigu aš nebenoriu šitų... Taip, jūs iš visų žadat važiuoti, jeigu tokį tempą... Čia vairas susirakina į vieną pusę. Da, nevėlų, mum karočiai ant mašinų sės, nes čia, kaip matau, nelabai. Tai kad ir mašiną suėdo, kai atsisėdo. O kas bus, kai mes į eismą išvažiuosim? Ne, išvažiuosim, na, pažiūrėk. Tai kažką reikės ardyti chimikiais, pažiūrėsim, kas taip. Čia į kitą pusę, tai vairas susirakina. Kaip senais gerais laikais eiti į garažą, va taip varyti.
Tai čia tu varydavo, aš jūs važiuodavo. Kurva, užmiršau. Būdavo ta kojelė, kurva, nulinkti iš karto. Jis jau saugiklė, mokai, tai jau to užmiršau, kurva, žiūro kojelė, mokai. Nu, slapuka, kurva. Į šoną, bachūrai. Užmiršau, kurva, visai tą savo. Sergiai, kuma. Padok į šalmą. Tai mano pirda dabar bus slapukas. Tai tik slapukas tas, kad šitą kojelę. Jo, kojelę išmiršau visai, kurva, apie tą kojelę. Pijau, kurva. Jau super pipildyti, kad lėkėjai garažą. Tai tu būt gerai, kai grįžtum. Kodėl? Kas kodėl? Kas čia darot? O aš gausiu pralėk bent su šituo. Žodžiu, Eitvydas nusipirks silpnesnė negu tavo. Nevalina. Sėnė ant trim penkių lėk. Pasakau. Galiu pasakyti, kad tavo peža tai darys šitos. Nedarys, nenusišnekėk. Darys. 100% nedarys. Nedarys. Galėsim patikryti, jei sudvarkysi šiandien. O tai pas mane tikro čia trim štukų bėgęs. Tris štukas bėgęs tavo. 30? Ar 3? 3. Taip, bet mes nusitarkės 30 užrašę. Paimčiai modanas, buvo pas mane kišeniais keuro. Čia daug turi tų lėšų. Padarom Eitveizą padložį. Be šalmo geriau. Sėkmės parkris šiandien. Eitvei apkatkę daro. Turi tą suką. Na, rankas pau. Jei ką gražinsim, paliekam kieme pinigai, žinai kur. Be 14 dienų gražinsim. Nu va, važiuoju šią 10 ir aš jį povaliai vėjuosi. Važiuoja 55 gal kažkas tai. Eitve, pavargsi lengdamas, broli. Gal pastumti į rėmus? Tu, aš biškį privažiuosiu ir čia stumtelsiu. Eitve. Traukis, gaidy. Nu, dugnas. Aina, lembas šie 10 važiuoja. Tai kažkur apie su pilnom padangom šiam 5 gal yra jis. Jėga. Kročia, mano zipas. Šitas, zip, kurį yra parašyta. Raketa. Slidį. Tai važiavau, kad net sušalau. Kaip tavo pirda, Mario? Stovi. Kas atsitiko pirdai? Vakar grįžom namo, nusipirkę. Ir žodžiu, Deivukas, nu, buvo išbėgęs kuras per kažkur, buvo čia šlapio viskas. Ir galvojom, pabandysim užkurt garažę, užkurt nesigavo kažkodėl. Tada Deivukas išsuko žvakę, jo praputė vienu žodžiu. Išspjaudė. Išspjaudė ir tada užsikūrė. Deivukas ant kojeliais pasistatęs, bam, ribotuva, tik tai čikšt. Eina. Pūs, kol jis yra kista padanga, ko tu bijai? Už kurio čia nematau, kiek čia. Pūs, reik laikyčiau. Jo nebumoja. Ką padarėjai? Nu ta. Išlupo ventilį. Lūžo vintelį. Man karo čia pardavė broką višo atgaldai. Žinau, kas buvo. Kas? Šitas pasukai tuo, vienas apie kas čia ir pasukai. Čia kūro kraniukas. Aš. Tai dėl to, kiek buvo benzo, tiek ir myniau ir važiavo. Čia, kur mano šat? Ai, gerai. Tai negazuok dabar, blėdėl. Laimingas, dabar bus gaidžių lenktynį. Sėdi. Jei negerai kažkas. Iki sekančio kiemo dalykio už dusų. Ma, veiks čia mano prieaukytas. Varom, dragu. Dėk, sako. Dvi sėda prieš vien sėda. Važiuojam. Draguosit? Pala. Pasiruošt. Dėmesio. Marš. Miau. Račia, ant šėmį jau. Eitvei, nusimontavo padangą.
Kaip diena, taip naujiena. Deivui nusimontavo padangą. Tai va. Jie dar juokiasi, kad mano nevažiuoja, dabar mano vienintelė važiuoja. Dėla tokia. Mes būsim Mario apylygai priešininkai. Ką bijai, biški? Ne, dabar ramiau mėgosi. Aš tave ant vieno kilometro per valandą, tai tu palada pas mane prasikveipuos ar kliukas. Nu, ne po žiemos miego. Pas mane irgi. Ką čia darai? Raučia, čia buvo biški atsileidęs varžtas. Ir aš jį prisukau, čia ratas nesisuka. Bet jis vis tik laisvą veržlį man tokia. Tai aš uždėjau antrą, užkontrinau. Tai tu nori dabar pasakyti, nori suveržti. Nori pasakyti, kad ant šiam lygiai karočio su atvirštų ratu? Ne, viskas normaliai. One eternity later. Ir bet jūs, aš nežinau, neturiu žodžių. Trūksta, ne? Fantazijos. Nu, Deivi, pasiaiškyk. Žodžiu. Kaip jam smagu, tu važiuok į jį. Kieno idėja buvo? Tai bet tai čia jau ir ko girtis. Mano idėja. Varom su Omega. Pasimsim pirduką. Krausim į galą, sakė Hebra, neįkelsim. Tokio įkelsim, senė nesiparink, tuoj akumą dedam, bim, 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 bum, bum, bum. Tik tai čiuk, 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 šik, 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 bim. Aik tu! O, mano, šaldas. Pasiėmiau. Gerai, geriausiai. Aš varau su šalmu, karočia, nes šaltas labai. Vienu žodžiu. Situacija tokia, laukia 10 šilumos, mes turim vieną išvažiavimą su šitą mašiną realiai, nes jeigu policija pamatys, tai mus iš karto išjungia. Nieks neišjungs, nieko. Bet tai mes legaliai važiuojam, su teku, su draudimu, su diržais. Su stogu. Bet tai jeigu su šalmais važiuotume, tai visai legalų. Važiuojai, kaip trokai. Arabija. Jeigu kam reikės, per vakarį kažką, tai mes turim. Neprižiūrėsiu aš jau. Palaikysi kvinkį mano? Tavo, kvinkis, tu žiūrėkis. O, bet savo šitos pasaulės veikia. Pas mane irgi veikia. Bet neatsidaro, na. Gerai, jėga jėgėlį. Urksigi! O čia ir vietoje tas bahūras? Koks? Kur virina? Dabar ne, bet jo tėvas mačiu jį. Aš gal kur nepalaikau, na. Tai kad tu... Tai kūrime, tu dėdė, kad reikia. Jau čia karštas. Yra čia, eik dangti viryti viską. Aikia suvirysi dangti, va duodo numerį, ir to bahūrą suvirysi, nuo jums atsuvirysi. Su koja, yra kol neskilo, tai bandy griebti, tik nespėjau užgriebti ir skilo. Kursim. Ką kursim? Slidė! Slidė čia? Čia, eina. Įlėk pro duris. Imam slidė, keliam slidė. Tu neimk už to plastiko, ba nulupsi. Ma, palikit vietos atsisėsti. Oi, padėkui! Tai pala, atlenksiu, ta bus lengviau. Tai įvažiuosi. Jau, tai kur ma sėsti? į kitą pusę. Targi, Rimanai, šona. O, sukritau motoras. Oba! Ir man tai šefas važiuoja atsargiai, jau. Padanga čia sprogo. Kablė. Deivi, kurba tu asilas. Stok, kurba. Pas mane, na. Mano lempa dreba, ei! Kai su traktoriu? Žemink bėgį, Sustok, duok palisėt ratui, kur čia. Kaltas, akmuo kaltas. Akmuo kaltas, jai. Žiūrėk, ką Deivis sugadino. Kai akmenį pagavo. Rūksta dūmai. Tai čia ne tu kaltas? Ne, aš kaltas, akmuo papuolį. Akmuo papuolį, jau. Ne, nu čia. Pasakotum nepatikėtų. Mašinai nupjautas stogas, bagažinė įmestas pirdukas ir karočia dar be rato. Ir dar be kūro. Ir dar kūro nėra. Jau rodiklė papsienų, kritus kiek galima.
Tai va čia vienintelis, jeigu dabar važiuodami, nekas jis blogiausia. Da, jeigu užgestume. Kad mes belekai kreipiam dėmesį dabar į save, na. Ne tai, kad žmonių, bet policijos pareigūnų. Karačiai, sakė Justelis, tiltų iš batoką. Zbitkinį. Užpylė už 25, pažiūrėsim. Dabar filmuok jo reakciją, ką pasakysi tai. Už kiek įpylė, e? Nemokėsiu, dabar sakys. Sargiai omegos nenubraižom, nenubraižom. Pagi neuždariau to. Rankau. Baigt tu. Kam to reikia? Tai jau viskas su nesam. Ne, užsidarys, Eli. Tai kaip pamesim? Ne, išsidarys. Išsimaunate taip. Situacijos update'as. Justas nubėgo, paim padangą pametim. Nu dabar bus biški lengviau, tik ant ratlankio nesikalatos taip. Tuo kamerą. Tuo kamerą. Žiūrėkit, kas liko iš rato. Gėlyti. Davy, medalis tau, kur ranka? Biški šiltas jisai. Susirenkam šiukšles, kebra matė. Svarbu krovinys saugus. Alio, atsargiai. Atpirkiniai nuodėmės. O ką daryti, seniunkai? Žiūrėk, į ratą, ką tu padarėjai iš rato. Aš su šitais veiksmais neturiu nieko bendro. Ta prasme. Į toliau lėksim, o tai čia toks padydis? Man atrodo. 195.55, o tenai pažiūrėk. 195.55. Jis biškis skiriasi. Tai nieko. Davidas nebūtų Davidas, jei nesąmonių nepridarytų. Ant ratlankio nuleido mašiną. Pasileido dar. Ar neatsisuktų? Bus gerai. Ne į ofraudą, kai važiuojam. Nu, jei neliksi, kai akis išdegęs. Vsio. Mašina. Kad ta kai. Prasyvoje. Plojam, važiuojam, kolektyvas atvyko į atrakcionus. Čia laidas, įdėgi. Ip, atrauk pirdą, ip! Dūrų.